Prieš beveik 70 metų į Lietuvą atvežti Sosnovskio barščiai tapo vienu blogiausių importuotų augalų. Nulaužtas šis augalas išskiria nuodingas sultis, kurios sukelia rimtus nudegimus. Skaičiuojama, kad tokių Sosnovskio barščiais apaugusių laukų Lietuvoje yra maždaug 12-15 tūkstančių hektarų. Plotas sparčiai plečiasi. Sosnovskio barščiai gali išaugti net iki 5 metrų aukščio. Kiekviename jos skėtyje yra apie 12 tūkstančių sėklų, kurios per 6-7 metus taip pat gali išaugti į Sosnovskio barščius. Pasak specialistų, jei jų nenaikinsime dabar, situacija Lietuvoje gali tapti sunkiai kontroliuojama. Ypač tose vietose, kur žemė prasčiau naudojama arba visiškai apleidžiama ir nenaudojama, ten susidaro didžiuliai sąžalynai ir jie vėl toliau plinta. Taigi yra būtinybė, kuo imtis naikinimo priemonių, kad kuo greičiau būtų galima sustabdyti, nes kitu atveju tai gali nutikti taip, kad po dar kokio dešimtmečio kito jisai plotai ir padvigubės arba net ir daugiau užims. Iki šiol Sosnovskio barščiai Lietuvoje dažniausiai naikinami žemę suariant, iškasant arba išpurškiant chemikalais, kurie sunaikina ir kitus augalus. Latvija taip pat kovoja su Sosnovskio barščiais ir išrado chemikalą, kuris sunaikina tik nuodingus barščius. Būdas pirmą kartą pradėtas taikyti ir Lietuvoje. Latvija jį patvirtino, jo efektyvumu yra neabejojama, tačiau kiekvienoje šalyje yra tam tikrų specifikų, pavyzdžiui, kada pradėti naudoti šitą metodą. Ar parodyt, kad būtent tinkamos dozės turi būti sumaišomos, tinkamas laikas, įvairūs aspektai. Dabar chemikalais išpurkšta pusė hektaro žemės Vilniaus rajone. Metus bus stebima, ar chemikalas veikia. Vėliau bus sprendžiama, ar barščius tokiu būdu naikinti visoje Lietuvoje. Greta gyvenantys žmonės Sosnovskio barščius bando naikinti patys. Tačiau tai kartais baigėsi tragiškai. Vienam žmogui dėl nudegimų teko persodinti dalį odos. Jis nežinojo, kad tą barštį negalima tvarkyti, kada naikinti, kada yra saulėta diena. Reikėjo būtinai, kad būtų čia pavėsis, kad būtų tokie, kad lietus, kad negalima. Ir jis su dalgiu ėjo ten kažkur tai šienavo ir jam, kur buvo atviros vietos, kur nebuvo uždengta rūbais, jis tiesiog nudegino tas vietas. Barščiai pavojingiausi sužaliavę vasarą, dėl to gyventojai į lauką bijo leisti vaikus. Vaikai maži, 2-5 metų ir negali išeiti be guminių į kiemą. Nes iš tos teritorijos plinta sėklos, jų veja, jų daržus ir aplinkui patys Sosnovskiai auga. Pasak specialistų, Sosnovskio barščių sukelti negalavimai gali baigtis ir mirtimi. Todėl pastebėjus juos greta namų, reikėtų prašyti savivaldybės ar seniūnijos juos kuo greičiau išnaikinti. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilniaus rajonas.